O Galima je uopće tako. To rekar što vino. Če snijega skresa. Ja kao jedan gust. Jo kao jedan gust. Pa je repog biški si jel. Če po to? O po to mes jo. A šok se tu da imaš. Žankas skis. O žiūrėk, darom šitai. Vieną tu paskaitai, vieną aš. Ir tokį, žinai, tu įlendi, aš išlendu. Stebuklingai. Kalbam. Ai, jau, čia sniegas, kris. Krenta sniegas. Tu ritmą duok. Tu žinai tą ritmą bent jau? Vien, trys, keturi. Bučiau snaigės mus. O tai fonogramas negalima paleisti? A kas ten Tamas vatkina? Tai teik Tamai kartu čia. Kas rašė? Tai paskui 3-4. Gali nepaklysti. Skas atniego. Net tą paskaičiau, pakėliu akiais į kamerą. Tau tokie buduliai. Nu, dar. Nu, dabar tai padainuosim. Stebuklingai kalba balto. Gerai, va, va. Tai tu dainuok. Tai palauk, Algis vaikšto. Eina, savo, aš kaip aš padainuosim. Čia mano rankų šlapis. Mano irgi. Ar tu net žlybini? Pažiūrėk, kaip čia drąsio. Užsikločiam. Pasivaikščiokim už rankų. Kalbinsim medžius. Nu, blema. Pasivaikščiokim už rankų. Už rankų. Už rankų kalbinkim medžius. Bet sankoka, man atrodo. Gal pakelsit. Bet tą kartą reikia pasirepetuoti. Ai, dangus, us, dangus. Ne, tai gerti dangus, tada... Gerai. A, tu jau pas tu dainavai? Tikrai ne tos. Dimšą galėtų paimti, lopinkai dimšą, kas tai moka dainuoti. Po dangus, tada jau greit varą. Dangus, aš jau... Gerai? Pirmas iš slai geriausiai. O kas tave įleido čia? Po eglę. Ir baigiam tai to. Tas galas. Aš tai pamiršau žodžius, galvoju, nežiūrėsiu. Bet gerai. Va to kažkas netaip buvo. Nereik nerepetuoti. Nu baigiam.